Apie protų nutekėjimą ir negrįžimą. Tai aš va, taip pajokausiu, vakar per protų, auksinio proto mūšį, kultūros dienos matyti proga, klausimai buvo ir su kultūra susiję. Ir kaip jūs galvojate, kokių klausimų parklupo visi auksiniai protai. Ant pačių lengviausių, turbūt jums pasirodytų maestro klausimų, reikėjo paminėti kelias garsiasias arijas iš kokių operų. Visi protai nulūžo ant to. Ką galėtumėte pakomentuoti? Iš viso, matau, kad šitas pokalbis labai geras yra ir labai reikalingas, bet jis niekinis yra. Iš tiesų, mes kaip gražiai pasišnekėsime ir išsiskirstėsime. Dėl to, kad mes sakome, matot, netgi labai svarbus faktai nepasiekia minios tautos, kaip liepia sakyti, na, sakykime, tautos nepasiekia. Net tokie esminiai faktai, kultūros įvykiai šių dienų, ką jūs minėjot, kino srity, architektūros, dailės, mes galybės dalykų nežinom. Net aš pats kai kada sužinau iš savo gyvenimo kažkokius faktus iš muzikantų, kurie atvažiuoja, papasakoja, kas ten vyko, kur buvo atlikta lietuvių kalbos muzika, kokios recenzijos ten buvo spausdintos. Čia nieko nėra, šitas niekas niekam neįdomu, nors pasiekė. Nėra taip, kad jau visai nepasiekė. Gauna, reiškia. Jau korespondentė man skambina ir sako, jūs čia tas kompozitorius, kuris parašė, reiškia, ten kregždutės ar ką. Aš sakau, taip, ir tai išrimto laikraščio. Pasirodo, kad praktika atlieka. Tai jinai praktikuojasi ant manęs, reiškia. Ne visai gavosi, dėl to, aš sakau, aš irgi nežinau apie jūs nieko, mums labai buvo sunku susišnekėti. To ir baigėsi. Bet iš tiesų, tai, ką jūs sakot apie tą politikos ir kultūros konfliktą, jis yra nuolatinis. Ovidijus apie tai kalbėjo, kad neįmanoma susikalbėti su senatoriais. Ir kad baisu knygui, kultūros nėra, reiškia, visi vagys. Ir poezija žlugusi, teatras baisus, Ovidijus. Tai reiškia, mes tą patį kalbam dabar, lygiai tą patį, bet Ovidijus ir liko. Ovidijus ir liko, nu dar kalbos nors ten niekšas, reiškia, iš valdžios liko, kaip reiškia, blogai labai ilgėsi, tai jis įgyja istorija. Arba labai didelis vagys. Bet reiškia, liko kaip siektinas pavyzdys būtent Ovidijus. Aš manau, kad ir iš mūsų epokos, ir iš praeitos epokos, reiškia, nu neverkim jau taip visiškai, kad jau tikrai nieko nėra, kad to Lietuvėlė, reiškia, yra ta Marija kaip nusėdau, tai taip ašorom visus ir užpylę. Tai nėra kitaip. Taip nėra. Iškiai, kada kailiniota ponia važiuoja funikulierium ir pamačius mane, reiškia, sako, maestro, reikia kažką daryti. Tai aš šaukiu, stabdom funikulierium. O greičiau. Tai va, tai tada nutylo, pasidarė į baisų, reiškia, tai nepakils į viršų. O jis važiuoja melstis į prisikrimo bažnyčią, dėl to, žinai, matyti ir labai daug nuodėmių. Tai aš manau, kad tos arijos, kurių mūsų vaikai neatpažinsta, tai yra mūsų bėdos, tai yra šeimos bėdos, tai yra bendros kultūros, mokyklos, šitie mokytojų bėdos. Tai ne vien vaikai kalti, mes patys apsinešę visais bunkiam, funkiam ir iški visko. Tai yra kriterijai visai. Ir šeima gyvena visai ne tą kultūrinį gyvenimą, šeimos. Kai kurios iš viso ne šeimos, aš nežinau, kaip jas pavadinti. Štai tas mechanizmas suyręs yra. Ir baisu net kalbėti apie jį, nes tu pasirodys ir retrogradas iš šeimą, nu, kad čia labai nepatogu, kad čia yra, kad šeima nesveika kažkas. Tai aš norėčiau vis dėlto neatsakyti jūsų klausimą. Kaip tie vaikai ten nežino to arijo? Nu, aš daug nežinau. Ne vaikai, ten ir profesoriai. Tai aš ir sakau, kaip profesoriai kalbėti.